Rusų naikintuvas numetė pusės tonos bombą Rusijos teritorijoje. Trys žmonės sužeisti netoli Ukrainos sienos esančiame Belgorade. Tuo metu Kyjevui rengiantis kontrpuolimui, NATO vadovas teigia, kad Ukrainai reikia ne tik naujų ginklų. Dabar tai alinimo mūšis, o alinimo mūšiai virsta logistikos karu. Nuo 95-ųjų Vilniaus rajone dirbusius Lenkų rinkimų akcijos merus keičia socialdemokratas. Tačiau neaišku, ar naujai valdžiai pavyks pradėti darbą. Čia jau turėtų merų klausti, ar pavyks daug susitarti. Automagistralėje Vilnius-Klaipėda lūžus tilto plokštėje apgadinti keli automobiliai ir ribojamas eismas. Automobilių kelių direkcija viaduką tikrino pirmadienį. Išnaudojami lietuviai Belgijoje. Ne tik vėluojantys ar per maži atlyginimai, bet ir rasistiniai užgauliojimai. Labas vakaras, aš Marijus Žiedas, o jūs žiūrite Panoramą. Ukrainos prezidentas padėkojo 50 sąjungininkių koalicijai, kuri per susitikimą Vokietijoje nusprendė stiprinti jos tankų pajėgas prieš rengiamą kontrpuolimą. Bet kaip Kyjevas prašo naujų ginklų, vakarai rūpinasi jau patiektųjų aprūpinimu. NATO vadovas patvirtino, kad Volodymyras Zelenskis priėmė kvietimą į alijanso viršūnių susitikimą ir liepą atvyks į Vilnių. Bet koalicijos vienybė šlyja ir NATO, ir Europos Sąjungoje. Bendrijos siekį Ukrainai pagaminti milijoną sviedinių vėl blokavo Prancūziją. Ukrainai reikia ne tik naujų ginklų, sako NATO vadovas, atvykęs tiesiai iš pirmojo vizito Kyjeve nuo karo pradžios. Degalai, remontas, vilkikai nemažiau svarbu. Gal tai skamba nuobodokai, bet logistika be galo svarbi. Dabar tai alinimo mūšis, o alinimo mūšiai virsta logistikos karu. Jau patiektus tankus Leopard prižiūrės Lenkija. Susitarimas su Vokietija ir Ukraina numato gegužės pabaigoje įsteigti 200 milijonų eurų remonto kompleksą. Taigi, netoli Lenkijos ir Ukrainos sienos bus užtikrinta, kad šie tankai galėtų būti greitai prižiūrimi ir prireikus taisomi, ypač kai paklausa didės. Paklausa didės, kai Ukraina prikaups užtektinai tankų seniai reklamuojamam kontrpuolimui. Ir Kyjevas jaučia vakarų spaudimą, parodyti, kad visa parama nenueina veltui, ir pats spaudžia vakarus tiekti dar daugiau ginklų. Jų reikia dabar. Jei atvirai, jų reikėjo jau vakar, nes tai galingesni ginklai. Amerika žada jau artimiausiomis savaitėmis į Vokietiją atsiųsti tankų Abrams ukrainiečiams mokyti. Dėkuoju tiems partneriams, kurių ryštas visiškai atitinka dabartinę padėtį ir poreikius mūšio lauke. Ukraina prašo naikintuvų ir ilgiausio nuotolio raketų, bet jos rėmėjams labiau rūpi, kad veiktų, kas jau nusiųsta. Tai paskutinis punktas iš mano sąrašo kalėdų seneliui. Manau, bus išpildyta. Kai nutekinti Amerikos žvalgybos vertinimai atskleidė nerimą, kad oro gynyba po mėnesio sunaudos amunicijos atsargas ir kad pajėgumų nepakaks rimtesniems pergalėms, ir NATO ir Pentagono vadovai sako esą tikri, kad Ukraina pajėgi išlaisvinti daugiau savo žemių. Ukrainiečiai vis dar stiprus savo kovoje už laisvę. Jiems pakanka ir drąsos, ir pajėgumų tam, kas laukia. Jis džiaugiasi, kad 50 šalių koalicija išlaikė vienybę ir įsiplėtė, kad ginklų jau patiekė už 55 milijardus dolerių, 10 kartų daugiau negu per pirmąjį susitikimą prieš metus. Bet ir vienybė šlyja. Lenkija bando įtikinti Vokietiją šiemet dar nesusigražinti oro gynybos sistemų Patriot, atsiųstų, kai lapkritį nukrito Ukrainos raketos nuolaužos. Dar labiau skaldo Ukrainos narystė. NATO ją pažadėjo prieš 15 metų, bet Vengrija dabar sako, ką? Visi mato Ukrainą kaip NATO partnerę, bet iki to dar toli. Dabar tai ne tema diskusijoms. Visos diskusijos turi vykti, kai klausimas bus sprendžiamas. Kaip sakoma, viskam savas laikas. Kai Ukraina išaudo sviedinių daugiau, negu pagamina visa Europos gynybos pramonė, skilimas ir Europos Sąjungoje. Praėjo mėno, kai bendrijos lyderiai pažadėjo per metus Ukrainai pagaminti sviedinių už milijardą eurų. O šiandien sprendimą vėl blokavo Prancūzija. Net kai kiekviena diena svarbi, ji gina savo pramonę ir nesutinka pinigus skirti ir gamintojams už bendrijos ribų. Šiuo metu sviedinių trūkumas didelis, trūksta fugasinių skeveldrinių sviedinių, todėl veiksmingai dirbti tankai ir artilerija negali.
Bet Ukraina sako nusivylusi, kad bendrija nevykdo savo sprendimų. Esą tai ir yra tikras išbandymas strateginiai autonomijai, kurią vis perša Prancūzija. Neveiklumo kaina matuojama gyvybėmis. Ukraina skelbė, kad Rusijos dronai po 25 dienų pertraukos vėl atakavo Kyjivą, bet 8 iš 12 numušti, o kiti žalos nepadarė. Tuo metu Rusijos naikintuvas numetė 0,5 tonos bombas savo teritorijoje. Belgorode 3 žmonės sužeisti. Galingas sprogimas vienoje pagrindinių gatvių paliko 20 metrų kraterį, o automobilius nusviedė ant pastatų stogų. Paskelbta nepaprastoji padėtis, evakuotas vienas daugiabutis. Gynybos ministerija patvirtino, kad bombą pametė viršgarsinis naikintuvas, bet nenurodė kokią. Už 40 kilometrų nuo Ukrainos sienos esantis miestas nuo karo pradžios patiria įvairių atakų, bet Ukraina neprisiima atsakomybės už išpolius Rusijos teritorijoje. Darbą pradeda naujoji Vilniaus rajono valdžia. Prisiekė socialdemokratas meras Robertas Duchnevičius ir rajono taryba, kurioje dauguma turi Lenkų rinkimų akciją. Įvyko pirmasis tarybos posėdis. Tačiau kada ir ar bus suformuota visa nauja valdžios struktūra, neaišku. Lenkų rinkimos akcijos merai Vilniaus rajone dirbo nuo 95-ųjų, kai buvo įkurta ši savivaldybė. Aš, Robertas Duchnevičius, prisiekiu gerbti ir vykdyti konstituciją ir įstatymus. Pareigas atlikti pirmą kartą nuo Vilniaus rajono savivaldybės įkūrimo meru tapusiam nelenkų rinkimų akcijos atstovui gali būti nelengva. Meras vykdomoji valdžia, o svarbiausius sprendimus priima taryba, kurioje tvirta dauguma, vos ne pusė, 18 iš 31 balso turi Lenkų rinkimų akciją. Praėjo daugiau kaip mėnuo nuo Roberto Duchnevičiaus rinkimų nakties euforijos, o derybos dėl bendro darbo, pasak buvusio konkurento merų rinkimuose, tapusio Lenkų rinkimų akcijos frakcijos seniūnų Vilniaus rajono taryboje, Valdemaro Urbano, neprasidėjo ir nežada, kad prasidės. Galvojau auksinis, bet pasirodo ne. Bet ar sunkus? Kol kas ne, bet dar pamatysim ateityje, kaip ten bus. Tokios kaip derybos dar kol kas nevyksta, nes nėra pritarimo partijų skyriaus Vilniaus rajono. Skyrius svarsto, ar dėrėtis, ar nesidėrėt, tai to sprendimo nėra. Na, jūs supraskit, kad na, čia neįlyni situacija yra susiklošęs iš toj savivaldybėj, mūsų savivaldybėj. 19 metų Vilniaus rajono mere buvusi Lenkų rinkimų akcijos vicepirmininkė Marija Reks sako, kad ne jos partijos reikia klausti, ar pavyks susitarti dėl bendro darbo. Prisiekus tarybos nariams, naujoji Vilniaus rajono valdžia oficialiai pradeda darbą. Tačiau pirmajame posėdyje meras nepateikė vicemerų kandidatūrų, kurioms reikia tarybos pritarimo. Tik 2 kart tarybai atmetus meras jas gali patvirtinti pats. Čia jau turėtų merų klausti, ar pavyks daugų susitarti. Mes susisikom keletą kartų taip koridoriais, bet mes turim apsitarti kaip daugumą. Pirmiausia taryboje susitarti dėl programos, o visi labai skubina mus dėl kadrų, dėl kėdžių. Tai pirmiausia reikia pasakyti, mums rūpi darbai, o ne kėdis. Susitarimas dėl programos, pasak opozicijos, nebus lengvas, nes Lenkų rinkimų akcijos ir kitų partijų nuomonė dėl Vilniaus priemiesčių, kurie priklauso rajonui švietimo ir infrastruktūros, tai yra kelių teritorijų tvarkymo, smarkiai skiriasi. Kuriuose gyvena būtent ne Lenkų rinkimų akcijos rinkėjas, ir šitos teritorijos buvo ir yra turbūt iki šio momento traktuojamos, nu kaip čia pasakyti, kaip... Nu, ne jų rinkėjas, ne, ta prasme, nesistengiama dėl jų tiek, kiek yra va, daroma dėl kitokių teritorijų. Vilniaus rajono meras netmeta scenarijaus, kad nepavykus rasti susitarimo, savivaldybėje gali būti įvestas tiesioginis valdymas. Aš jo nebijau, nes aš dėl to kaltas tikrai nebūsiu. Bet jeigu yra klausimas dėl mano psichologinės būklės ir pasiryžimo, kai jeigu ten nepavyktų vėlgi suderintų bendrų kažkokių pozicijų ir tai, kad būtų man nuolat spaudžiama, apsunkinamas tas darbas, tai ne, mane išrinko žmonės ir jie išrinko su tam tikra viltim ir aš tikrai nesiruošiu čia bėgti kažkur krūmus trauktis, kad gyventojus nuviltų. Šitas pralaimėjimas Lietuvos Lenkų rinkimų akcijai Krikščioniškų šeimų sąjungai yra labai skausmingas ir jie galvoja apie kitus rinkimus. Ir jeigu šitas meras dirbs gerai, tikėtina, kad per kitus rinkimus jie net ir taryboje gali nebeturėti tiek mandatų, kiek gavo per šitus rinkimus. Kitas tarybos posėdis numatytas po 2 savaičių, gegužės 5 dieną. Iki to laiko Duchnevičius sako, bandysias derinti partijų programinės nuostatas.
Automagistralėje Klaipėdoje Vilnius ties Butkiškės kaimų lūžus tilto pereinamai plokštei ribojamas eismas. Automobiliams leidžiama važiuoti vieną eismo juostą. Susiformavus pavojingai įgriuvai apgadinti keli automobiliai. Automobilių kelių direkcija pastarąjį kartą viaduką apžiūrėjo pirmadienį. Automagistralėje Klaipėda Vilnius ties Rasenių rajonų kelininkų smūgiai kaltais ir apžiūros pasišviečiant žibintuvėliais. Bandoma nustatyti, kodėl ties viaduku susiformavo maždaug metro pločio įgriuva. Ir matome, kad pereinamai plokštė tiesiog lūžo nuo turbūt ilgo laiko tarpo ir nuovargių tam tikrų. Susiformavus įgriuvai policijos duomenimis apgadinti 8 automobiliai. Pagrindai įvyko visi dėl įvažiavimo į tą atsivėrusią duobę. Vienas automobilis, Mercedes, gal buvo stipriau apgadintas, kadangi atsitrenkė dar į kito automobilio galą. Po įvykio automagistralėje Vilniaus kryptimi maždaug pusės kilometrų atkarpoje apribotas eismas. Sumažintas leistinas greitis, važiuoti galima tik viena eismo juosta. Automobilių kelių direkcijos ekspertai viaduką buvo apžiūrėję pirmadienį, rizikos nenustatė. Vertinama yra kompleksiškai šitoj vietoj informacija, nuotraukas mes turime, matome, kad iš esmės nebuvo požymių, kurie galėtų teikti, kad atsiras šitoj vietoj defektas. Tokios išdaužos nei prevenciškai, nei kitaip nesuprognozuosi, nes tai yra visiškai, kaip pavadinčiau, paslėpti darbai. Ta plokštė nėra matoma nuolat, jos fiziškai neapžiūrėsi. Tai jos nuovargio ir neįvertins, vykdant patrulinės apžiūros. Kiek truks remontas, dar nežinoma. Šį kelią, kuriuo dabar eismas ribojamas, vietos gyventojai naudoja kaip apylanką, kai dėl prastos būklės vasarį buvo uždrustas eismas Ariogalos tiltų per Dubysą. Mūsų rajone kažkaip tie tiltai vis byra ir byra, tai dabar pabandžiau paskaičiuot praktiškai penktas tiltas panašios būklės. Jeigu dabar ir šito apvažiavimo tiltą reikėtų intensyviau remontuoti, tai tikrai sukeltų labai daug rūpesčių. Uždarius tiltą per Dubysą, ūkininkai skaičiavo iki laukų, darantis keliasdešimties kilometrų lankstus, rinko parašus, kad žemės ūkio technikai automagistrale važiuoti būtų leidžiama. Tačiau susidarius įgriuvai dėl tokio sprendimo dabar abejojama. Surinkome virš 500 parašų. Grūdų priėmimo metu leista, kad būtų važiuoti transportui per automagistralę. Faktas, kad dabar to tikrai nebus, nes situacija tiltų apgailėtina. Dėl prastos būklės Lietuvoje iš viso uždaryti 4 tiltai, dar 17 taikomi eismo ribojimai, dviem daugiau nei praėjusią savaitę. Tiesiog apvažiuoju, kai jau nebėra tiesiai, kur važiuoti, reikia aplinkui važiuoti, o čia, ką, neapsižiūrėjimas tiesiog valdžios. Mokesčius mokam ir akcizas, ir nežinau, ir technikinės, ir visi. Turėtų į kelius nueiti daugiau. Turim vertinti, kad yra senstant infrastruktūra ar ne. Yra daug tiltų statytų, kaip sakant, 50-60 ar ten dar daugiau metų atgal, kurie šiuo metu sensta ir rodo tam tikrus irgi jau senėjimo požymius. Automobilių kelių direkcijos vertinimu Lietuvoje 72 prastos būklės tiltai ir viadukai. Šiemet planuojama remontuoti 27. Sudaryta remonto prioritetinė eilė turėtų būti atnaujinta gegužę. Organizacijos Blue Yellow iniciatyva į Charkivo regioną šiandien išvyko 3 lietuviai medikai. Ukrainoje jie dirbs mėnesį. Užduotis ne tik padėti ukrainiečiams, bet ir semti žinių. Patys medikai sako, tokios misijos turėtų tapti ilgalaikiais projektais. Ukrainos fronte dirbantys medikai sako, svarbiausia išlaikyti šaltą protą. Nėra kada bijoti, nėra vietos emocijoms. Tik svarbiausia užduotis – išgelbėti sužeistų Ukrainos karių gyvybės. Prisidėti, kad Ukraina liktų gyva. Esu medikas, chirurgas. Normalu, kad esu čia. Visus, kuriuos čia matote dirbančius vyrus, beje ir moteris, mes visi turime padaryti kažką dėl pergalės. Myliu savo valstybę, savo šeimą ir namus. Ankstyvas rytas Vilniuje. 3 medikai, jau nesyki buvę Ukrainoje, ten išvyksta vėl. Šį kartą į Charkivo regioną. Dirbs mobilioje, ambulatorinėje komandoje su lėtinėmis ligomis sergančiaisiais, psichologinių problemų turinčiais pacientais. Santaros klinikose dirbanti Onė Bartkienė sako, nors teks dirbti kitokius neįprastą darbus, su iššūkiai susidoros. Aš niekada nedirbau ambulatorijoje ir netgi tokia sritis man apskritai yra nauja, bet kadangi dirbu reanimacijoje, tai aš savim pasitikiu ir tikiu, kad aš moku daryti ir atlikti tam tikrus veiksmus su slauga susijusius. Kartu vykstanti vyresnioji saržantė Vaiva Jankienė sako, tokiose misijose vienas svarbiausių dalykų – medikams kaupti patirtį. Ten turėtų atsirasti daugiau medikų iš Lietuvos, vien tam, kad mes žinotumėm, ką tai reiškia, kaip tai atrodo, kokie yra poreikiai pacientų, kokie
kokios yra daromos, sakykime, ir klaidos, kokie yra geri dalykai tam, kad mes išmoktume elgtis, galbūt jei prireiks mums elgtis čia Lietuvoje. Santaros klinikų šeimos medicinos centre dirbantis Skirmantas Krunkaitis taip pat sako, į Ukrainą vyksta per mažai medikų, o misijos nedažnos. Esą svarbu ne tik kaupti patirtį, bet ir padėti ukrainiečiams, sužeistų daug, ne tik karių, bet ir civilių. Mažiau mes tik galim ir nuolat ieškom ir laukiam, kad mus kas nors paimtų ir padėtų ten, kur reikia. Nes iš principo medikas kaip žmogus yra resursas, kuris gali būti labai naudingas. Ir nu, problema yra tokia, kad kaip problema? Nėra didelio noro šiaip jau, kad tuos medikus ten vežti. Sveikatos apsaugos ministerija yra teigusi. Medikai nėra siunčiami, nes Ukrainos institucijos neišreiškia poreikio dėl tokių misijų. Be to, į Ukrainą išvykę medikai sako, kad bandydami įkalbėti kolegas susiduria su daugybė klausimų susijusių su saugumu, gyvenimo sąlygomis, užmokesčiu. Situacija yra labai rimta. Mes elgiamės pagal šitą suvokimą. Ir manau, kad vertėtų valstybė labiau mąstyti apie šitą aspektą. Mes darom, ką darom, viskas gražu, bet reikia daryti daugiau, plačiau, su ilgesiam perspektyvom. Mes esam kare. Į Ukrainą išvykę medikai šalyje dirbs mėnesį. Rusijos užsienio reikalų ministerija šiandien perspėjo, kad Kaliningrade gali dislokuoti dar daugiau raketų su taktinėmis branduolinėmis galvutėmis, nes dabartinius paleidimo įrenginius esą gali lengvai pasiekti NATO reaktyvinę artileriją. Paskutinė dar nepriklausanti NATO Rusijos kaimynė, Baltijos jūroje, Švedija, pradėjo didžiausias per 30 mečius karinės pratybas, kad būtų pasirengusi tapti alijanso nare vos tik sulauks Vengrijos ir Turkijos pritarimo. 700 Amerikos jūrų pėstininkų atvyksta iš Norvegijos į vakarų Švediją. Kitaip negu NATO narė Norvegija, Švedija dar neseniai bandė puoselėti 200 metų neprisijungimo politiką, mažino kariuomenę ir išlaidas gynybai. Dabar mokosi su sąjungininkais atlaikyti agresiją. Tai unikalu, tai rodo rimtą gebėjimą veikti kartu ir trijų šalių savitarpio pagalba. 26 tūkstančiai karių dalyvauja pratybose Aurora, kokių Švedija nebuvo rengusi po šaltojo karo. Dar 3 savaitės su būsimąja sąjungininkė mokysis kariai iš 11 NATO narių, tarp jų ir iš Lietuvos. Pratybos planuotos 8 metus, bet Rusijai užpuolus Ukrainą scenarijus atnaujintas. Dalyvauja ir Ukrainos karių. Šios pratybos, dažnai tai sakau, ko gero, geriausios bandomosios rungtynės prieš mums žengiant į didį finalą, tai yra tampant Šiaurės Atlanto alijanso nare, kad į mus žiūrėtų kaip į patikimą saugumo užtikrinimo veikėją su aukštais profesiniais gebėjimais. Pratybos visoje didžiulėje šalyje, bet ypatingas dėmesys pietums priešais Kaliningradą ir ypač strateginiai Gotlando salai. Ją užgrobusi Rusija kontroliuotų didelę Baltijos jūros dalį ir blokuotų pastiprinimus Baltijos šalims. Švedija šiame amžiuje buvo palikusi salą neginama ir tik prieš 5 metus grąžino 200 karių. Tai ir svarbi treniruotė, kad pasiūstume žinę kitiems veikėjams, kad esame pasirengę draugę su kitais imtis atsakomybės už saugumą mūsų Šiaurės Europos dalyje. Pentagono vadovas pirmą kartą šiame amžiuje aplankė Švediją ir paragino Turkiją bei Vengriją ratifikuoti jos narystę NATO. Aplankė Muskio laivyno bazę. Ji primena, kokie buvo Švedijos pajėgumai praėjusio amžiaus viduryje, kai po žeme iškastas uostas, dirbtuvės, vadavietė ir ligoninė. Laivams ir povandeniniams laivams apsaugoti nuo sovietų smūgio. Tikiuosi, galėsime įstoti į NATO iki Vilniaus viršūnių susitikimo. Manome, kad alijansui galime suteikti strateginio gylio, jį padaryti geresnį ir veiksmingesnį, parodyti atgrasimą ir gynybą, be kita ko ir dėl Baltijos šalių bei Suomijos. Švedija tik pernai nusprendė padidinti išlaidas gynybai iki 2% bendrojo vidaus produkto. Prieš 6 metus grąžino šauktinių tarnybą. Pirmadienį pirmą kartą radijas transliuos bandomąją žinią mobilizuojamiesiems rinktis numatytose vietose. Statistika rodo, kad kai kurie Belgijoje dirbantys lietuviai yra išnaudojami darbdavių. Vien pernai, dėl vėluojančių ar per mažų atlyginimų, į tarnybas kreipiasi apie 400 Lietuvos piliečių. Tačiau susidurima ir su kitomis problemomis. Belgijoje verslą turėjęs lietuvis sako, kad imigrantai ne tik mažiau uždirba, bet ir sulaukia rasistinių komentarų. Iš Briuselio LRT korespondentų Justinos Silkevičiūtės ir Mindaugo Laukagalio reportažas. Apie tai, kaip jį apgavo verslo partneris Belgijoje, vyras sutiko kalbėti tik anonimiškai. Šiandien jo santechnikos darbų įmonei partneris skolingas virš 40 tūkstančių eurų. Santykiai buvo geri, sakytum, važiuojam iš Lietuvos, atvežam lietuško laus, atvežam medaus, reiškia pavaišinam. Na, ta prasme, stengdomas turėti tokį žmogišką bendravimą, ar ne? O dabar
Ragelio nekelia, suma didelė. Be to, dirbdamas su kitais kolegomis, vyras įsiaiškino, kad lietuviams už tą patį darbą mokama mažiau. Įsikalbėjom apie įkainius. Ir reiškia, tai sako, jūs sako, labai mažai gauna, sako, mes gaunam pačią dušo padėklą sumontavimą 70 ar 75 eurus, aš dabar tiksliai nepamenu, reiškia. O mums mokėdavo, reiškia, tai buvo iki mokestinis pelnas 45 eurai. Iš Belgijos partnerio lietuvis su komanda sulaukdavo ir užgauliojimų. Mes atvažiuojam su savo autobusiuku, reiškia, tenai, prie jų sandėlio, reiškia, jis tai išeina. O, sako, atvažiavo purvini lietuviai. Dirbti lietuvėnėms. Tokių istorijų yra ir daugiau, tačiau lietuviai apie tai viešai kalbėti nenori. Kai kurie pasakojo susidurintis su rytų europiečio jiems klijuojama etikete, o štai vienos lietuvės darbo pažymėjime buvo parašyta, kad ji iš Sovietų Sąjungos. Belgijos federalinė darbo ir užimtumo tarnyba sako turinti duomenų tik apie lietuvius susiduriančius su darbo apmokėjimo bėdomis. Pernai gavome beveik 400 skundų apie nepakankamą užmokestį arba jo nebuvimą. Apie 150 lietuvių algos vėlavo arba darbo užmokesčio negavo iš vis. Pustrečio šimto gavo mažiau nei jiems priklauso. Jeigu kažkam nėra mokama pakankamai pagal mūsų taisyklės ir įstatymus, sprendžiame šią problemą tam, kad visi, kas turi teisę į belgišką atlyginimą, jį ir gautų. Tai neturi nieko bendra su pilietybe, pabrėžiu tai. Jis ragina rašyti skundą tarnybos interneto svetainėje. Lietuviai pagalbos gali kreiptis ir profesinės sąjungas, kurios šalyje labai stiprios ir LRT žiniomis padėjo spręsti ne vieno konfliktą. Pirmiausia, bandome dėlėti su darbdaviais, o jei tai neįmanoma, tuomet einame į teismą. Neturime informacijos konkrečiai apie lietuvius, bet statistika rodo, kad daugiau problemų turi žmonės atvykstantis ne iš Europos Sąjungos. Lietuvių bendruomenės vicepirmininkė sako, jų organizacija dėl išnaudojimo ar patyčių atvejų skundų nesulaukė. Dažniausiai lietuviai prašo patarimų. Yra tokių, kad žmonės nemoka kalbos arba nežino įstatymų šalies ir bando apsidrausti, kad nebūtų išnaudojami. Asta Kulikauskaitė mano, kad situacija Belgijoje kur kas geresnė nei kitose šalyse, kur daug lietuvių dirba gamyklose ar žemesnės kvalifikacijos darbus. Belgijoje tokių darbuotojų mažiau. Šios šalies nesirenka dėl mažai vartojamos anglų kalbos. Teismas atmetė prašymą leisti įregistruoti civilinės būklės aktų registre tos pačios lyties asmenų partnerystę. Pasak jo, nors konstitucinis teismas pripažįsta, kad šeimos samprata yra neutrali lyties atžvilgių, naujas normas turi kurti Seimas. Parlamentarai jau kone 20 metus nepriima civilinės partnerystės įstatymo. Į Vilniaus miesto apylinkės teismą kreipėsi 14 metų kartu gyvenantį vienos lyties asmenų pora, prašydama įteisinti jų partnerystę. Teismas šį prašymą atmetė. Pagrindiniai argumentai, aišku, kurio teismas rėmėsi, tai yra, kad nėra teisinio reguliavimo pas mūsų valstybėje, kuris leistų registruoti apskritai partnerystę. Nes pirmas dalykas, kad pareiškėjai prašė neregistruoti santuoką, bet registruoti partnerystę. Į teismą besikreipusios poros advokatas teigia, kad pats atmetimo faktas nenustebino, tačiau pribloškė teismo motyvai. Kreipimasi pareiškėjai, kaip precedentą, buvo nurodę Fedotovos bylą prieš Rusiją. Žmogaus teisių teismas neseniai nurodė, kad valstybėje negali būti situacijų, kai vienos lyties asmenų šeimų nepripažįstama jokia forma, nei partnerystės, nei santokos. Teismas pasakė, kad Europos žmogaus teisių teismo sprendimas didžiosios kolegijos, ne šiaip kažkoks eilinis, netaikomas dėl to, kad byloje neišklausyta Rusija. Man atrodo, kad yra teisinis absurdas, nihilizmas ir šito klausimo taip nepaliksime. Teismas iš esmės taip pat tą aspektą gvildeno, būtent dėl Europos žmogaus teisių teismo tos bylos, kur buvo asmenys prieš Rusiją ir taip iš esmės nebuvo vadovautasi tiesiogiai tą praktiką.
Į teismą tos pačios lyties asmenys kreipėsi ir siekdami registruoti užsienyje sudarytą santuoką bei pripažinti tos pačios lyties asmenų santuoką Lietuvoje. Tačiau teismas šių prašymų nepriėmė. Pareiškėjai sako, juos papildė toliau kovos teisme. Vilčių, kad politikai priims civilinės sąjungos įstatymą, nebeturi. Mes esame įsitikinę, kad šituo aspektu jau ten politinė valia jau buvo galėta išreikšti jau visus 20 metų. Ir manau, kad iki šiol, kadangi jinai nėra pakankamai išreikšta, tai jinai piliečiams tenka eiti kitų kelių, tai yra teisminis kelias. Tikimybė, kad šios kadencijos šitos sudėties Seimas priimtų civilinės partnerystės įstatymą, praktiškai nėra. Ir po praėjusių savivaldos rinkimų akivaizdu, kad tie konservatorių frakcijoje palaikymas šiam projektui sulauks mažesnio palaikymo, tiek ir liberalų sąjūdžio, matyt, ne visa frakcija balsuos. Todėl akivaizdu, kad šis projektas yra pasmerktas žlugimui. Teisės profesorius Vytautas Nekrošius sako, kad teisėjas atmesdamas prašymą nuėjo paprasčiausių kelių, nors galėjo kreiptis į konstitucinį teismą. Niekam nepamaišė ir nieko nesugriovė, nes tiesiog dabar bus ilgesnis kelias. Nes, kaip žinia, turbūt greičiausiai šitas sprendimas bus skundžiamas, tai kitaip tariant, apeliacinės instancijos teismas galės dar kreiptis į konstitucinį teismą, jeigu jis to nenorės daryti, tai ir toliau galima bus skųsti ir po to galų gale keliauti su individualiu skundu į konstitucinį teismą jau patiems pareiškėjams. Į teismo sprendimą sureagavo ir teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska Facebook'e paskelbusi, kad tai aišku ženklas Seimui prisiimti atsakomybę ir spręsti klausimą, o nesiųsti savo piliečius į teismus eiti per visas įmanomas instancijas. Medikai įspėja, grįžta senos ligos, daugėja sergančiųjų skarlatina. Per pirmuosius šių metų mėnesius nustatyta 2 kart daugiau užsikrėtusiųjų nei pernai per visus metus. Skarlatina dažniausiai serga vaikai. Sveikatos specialistai rekomenduoja nepamiršti asmens higienos. Pakruojo darželyje šį mėnesį vienu metu skarlatina susirgo 2 vaikai. Darželio vadovė sako, kad per jos beveik 40 metų karjerą tai pirmas toks atvejis. Kartais paklausydavom žinias, va vienam rajone, kitam rajone, galvojom, mes sveikai gyvenam, tikrai sveikuoliai, stipruoliai, džiaugiamės, kad nėra ir štai išlindo tokia liga, tikrai netikėta. Skarlatina plinta ir didmiesčiuose, ir mažesnėse savivaldybėse. Apie 4000 gyventojų turinčiame Pakruojyje vien šiemet apie 10 skarlatinos atvejų, visi susirgusieji vaikai. Jis yra streptokokinė liga ir pasireiškia karščiavimu, bėrimu, gerklės skausmu, angina, limfmazgių padidėjimu, kartais pilvas skauda vaikam vidur. Prie sunkių eigų tokios liūdnos pasekmės tai gali komplikuotis miokarditais, inkstų uždegimais, otitu. Nuo skarlatinos skiepų nėra, gydoma antibiotikais. Itin svarbi tinkama asmens higiena, nes liga užkrečiama. Neretai vaikas į ugdymo įstaigą negali grįžti kelias savaitės. Tėveliam norėčiau pasakyti tokią informaciją, kad tiesiog atidžiau žiūrėtų vaiką. Išberto vaiko nereikėtų laikyti namuose, būtina parodyti specialistui. Susirgimų skarlatina daugėja visoje Lietuvoje. Per pirmuosius šių metų mėnesius fiksuota daugiau kaip 1500 susirgimų, kai pernai per visus metus tik apie 700. Visuomenės sveikatos specialistai sako, kad po pandemijos sugrįžta visos anksčiau vyravusios ligos. Daugiausia įtakos tam turi suprastėjusi asmens higieną. Po covidinių laikotarpiu visos ligos jau grįžo į savo vėžes, oro plintančios infekcijos. Nes covidiniu laikotarpiu neturėjom nei kokliušo, nei epideminio parotito. O dabar jau atsirado tas visos ligos, kurias turėjome anksčiau. Apie išaugusį skarlatino sergamumą praneša ir kitos Europos šalys – Jungtinė karalystė, Danija, Prancūzija. Lietuvoje ir užsienyje daugiausia serga 5-10 metų vaikai. Netrukus jau dienos tema, vėliau panoramą tęsime. Premjera nacionalinėme dramos teatre. Režisierė Eglė Švedkauskaitė spektaklis pagal tremtinės Dalios Grinkevičiūtės tekstus. Imtynininkui Mantui Knystautui nepavyko pateikti didžiausios staigmenos Europos čempionato pusfinalyje. Tituluotam turkui pralaimėjęs lietuvis rytoj sieks bronzos apdovanojimo. Sveiki, čia dienos tema.
Įtampa tarp Taivano ir Kinijos auga, dalis apžvalgininkų prognozuoja neišvengiamą karą. Šį vakarą laidoje Jungtinių valstybių valstybės departamento Kinijos reikalų koordinatorius Rikas Votersas. Labas vakaras. Pone Votersai, po eilinių Kinijos pratybų Taivano užsienio reikalų ministras pareiškė, kad Pekinas ruošiasi karui prieš Taivaną. Ar jūs irgi taip manote? Well, first off, it's great to be here. What I would say about the Taiwan issue is that one thing has not changed from the US. Visų pirma, malonu būti čia pakviestam. Apie Taivano klausimą pasakyčiau, kalbant apie Jungtinių valstybių požiūrį, nepasikeitė vienas dalykas. Tikslas užtikrinti stabilumą ir taiką. Mes laikomės vienos Kinijos politikos. Žinoma, pastebėme, kad keičiasi ši paradigma ir iš tiesų Pekinas daugiau naudoja destabilizuojančią taktiką ir prievartą. Todėl mūsų žinia daugeliu partnerių ir draugų privalome nuolat siūsti bendrą žinę Pekinui, kad turime užtikrinti stabilumą ir taiką šiame regione. Vienas rytis, kur vyko iš tiesų vaisingos diskusijos su Lietuva, buvo būtent mūsų strateginės dėrybos dėl požiūrio į santykius su Indijos ir Ramiojo vandenyno valstybėmis. Siekime kuo išsamiau aptarti klausimus būtent šiame regione. Prezidentas Bidenas dar praėjusiais metais sakė, kad jei Kinija įsiverštų į Taivaną, gintų Taivaną. Kiek reali karo Taivane galimybė? Well, I don't want to offer predictions about the future, but what I would say is that again, our goal is to maintain stability. And we think the best way. Nenoriu spekuliuoti dėl ateities, tačiau noriu pasakyti, kad mūsų tikslas išlaikyti stabilumą. Manome, kad geriausias būdas tai padaryti, jeigu šalis kartu pasikalbėtų, o mes siūstume signalą Pekinui, kad mūsų visų bendras siekis išlaikyti stabilumą ir taiką būtent šiame kontekste. Tai yra pagrindinis strateginis tikslas, taip pat ekonominis tikslas dėl visų logistikos kelių tame regione. Daugelį mūsų tiekimo grandinių gali paveikti nestabilumas tame regione. Manome, kad tarptautinė bendruomenė turėtų susitelkti ir siųsti signalą Pekinui ir regionui, kad čia turime bendrų interesų. Pone Votersai, Europoje daug kalbama, taip pat ir Lietuvoje, apie Prancūzijos prezidento Makrono vizitą į Kiniją ir po vizito Pekine jis pareiškė, kad Europa neturėtų vadovautis Jungtinių valstybių politika Taivano atžvilgiu, taip pat pridūrė, kad tiesiog leido suprasti, kad Taivanas ne Europos reikalas. Ar jūsų manimo Prancūzija stoja į Kinijos pusę? Well, I think we actually have a pretty robust private engagement with our European partners on this issue. Manau, esame sutarę su Europos sąjungininkais dėl šio klausimo ir per pastarosius keletą metų matėme pokalbį Briuselyje bei daugelėje kitų Europos sostinių. Tie pokalbiai iš tiesų juda tą pačią linkmę kaip ir Jungtinėse valstijose, kur įvairios politinės partijos, demokratai ir respublikonai prieina prie išvados, kad Kinija yra strateginis varžovas, konkurentas. Ta nuomonė atsispindi daugelyje Europos sostinių. Žvelgiant į ilgesnį laikotarpį, kaip Europa ir Jungtinės valstijos bendraus su Kinija, galiausiai bus pripažinta, kad Kinija tampa strateginiu varžovu. Tas pripažinimas tampa akivaizdesnis, tačiau reikia prisimti atsakomybę. Ir tai yra iššūkis mums visiems. Ponas Makronas sako, kad Prancūzija nebus Jungtinių valstybių vasalas klausimų dėl Taivano klausimų. Ko jūsų akimis siekia ponas Makronas tokiamis kalbomis? Well, I'll let, you know, the French president speak for his own views, but I think what we have focused on from our perspective is that there is a common view expressed in the NATO communique last year. Leisiu Prancūzijos prezidentui kalbėti, ką jis nori. Tačiau manome, kad bendras požiūris, bendra nuomonė, NATO komunikate išreikšta pozicija bei nuomonės, kurias išsako Europos komisijos ir Europos Sąjungos lyderiai, jūsų premjeras nuomonė apie susirūpinimą dėl Kinijos elgesio, visa tai apima sritis, kurios yra svarbios valdžia renkantiems žmonėms visose valstybėse. Kinija neabejotinai turi įtakos visoms šalims ir kelia sunkumų mūsų visų ekonomikoms ir bendrovėms. Todėl šalis turi rasti būdų bendradarbiauti, susitelkti ir spręsti šias problemas. Is a challenge that is common to all of us and one that all of our countries are trying to find ways to work together to address these problematic actions.
Kodėl Europai iš viso turėtų būti svarbus Taivano klausimas, Taivano ateitis? Well, I think if the last year and a half has taught us anything, it's that instability in Europe has affected the whole globe. And I think by extension, instability in the Indo-Pacific. Manau, pastarosius pusantrų metų suvokiame, kad nestabilumas Europoje paveikė visą pasaulį. Nestabilumas Ramiojo vandenyno ir Indijos vandenyno regione ne tik paveiktų saugumą, pasaulio ekonomiką, bet ir turėtų gerokai daugiau pasiekmių. Man atrodo, kalbant apie Kinijos Liaudies Respubliką, mums svarbiausia, kad siekiame užtikrinti taisyklėmis pagrįstą tarptautinę tvarką. Tai būtina klestėjimo ir taikos sąlyga tiek Europai, tiek Jungtinėms valstijoms. Ir tai buvo pastarąją pusę amžiaus. Jeigu pažiūrėtume į bendrą pareiškimą tarp Ukrainos ir Rusijos, padarytą vasario 4 dieną, matome, kad raginama sudaryti išimtinius blokus. Būtent taip, man atrodo, nurodoma tiesiai į NATO, kuri esą kelia grėsmę tarptautiniai tvarkai. Kaip mes interpretuojame šiuos signalus, yra iššūkis būtent tai architektūrai, kuriai siekiame užtikrinti taiką, klestėjimą ir stabilumą. The way that we interpret many of these signals is a challenge to the very architecture that we view as essential to maintaining the peace, stability and prosperity of our own citizens. Lietuva aktyviai remia Taivaną, dėl to užsitraukė Kinijos nemalonį ir ekonominį kerštą. Tiek Europoje, tiek Lietuvoje yra manančių, kad su Kinija geriau draugauti, plėtoti prekybinius ryšius, kad neprikišti jai Taivano klausimo. Kokios politikos jūsų akimis reikėtų laikytis bendraujant su Kinija? Well, I won't comment on Lithuania's own national policies, but what I would say is that we believe countries should be free to choose. Nekomentuosiu Lietuvos vidaus politikos klausimų, tačiau turiu pasakyti. Man atrodo, valstybės turi būti laisvos pasirinkti ir įgyvendinti suverenius sprendimus. Jungtinių valstijų atveju laikėmės neoficialių santykių su Taivanu daugelį dešimtmečių. Tie glaudūs santykiai buvo lygiaverčiai plėtojant santykių su Kinijos Liaudies Respublika. Tačiau dabar Pekinas vis labiau pereina prie prievartinės, smurtinės taktikos, kuri peržengia prekybos sritį. Tai veikia daugelis ryčių. Lietuvoje politinės partijos nėra vieningos dėl Lietuvos politikos Taivano atžvilgių. Štai dabar vienos opozicinės partijos lyderis sako, kad nepasirašys partijų susitarimo dėl užsienio politikos, kol nebus atkurti ryšiai su Kinija. Koks būtų jūsų komentaras? Well, I haven't seen the specific comments you mentioned, but what I would say is that, look, in our own country, we have a very vibrant debate about many aspects of our policy towards China, but Nesu matęs konkrečių išvadų, kurias pateikite, bet turime laikytis vienos politikos dėl santykių su Kinija. Mūsų diskusijos per pastarosius keletą dešimtmečių iš tiesų sukosi aplink bendrą sutarimą, kad Kinija yra strateginis varžovas, ji taip elgiasi su mumis. Reikia pripažinti, kad tai varžovų santykis. Mūsų požiūris tikrai visiškai kitoks nei buvo prieš keletą metų. Todėl būtų sveika diskutuoti, tačiau nenoriu komentuoti konkrečių Lietuvos nuomonių. Savo šalyje matome didžiulį pozicijos dėl Kinijos pokytį. Is that our own country has seen a very significant evolution in our posture towards China over the past 5 or 6 years. Ponia Votersai, Kinija iki šiol nepasmerkė Rusijos agresijos Ukrainoje ir toliau flirtuoja su Rusija. Yra nuomonių, kad nuo to, kaip seksis Ukrainai, kai baigsis šis karas, priklausys ar kils karas Taivane. Kiek Ukrainos pavyzdys gali turėti įtakos Taivano ateičiai? Well, I think what we see is a policy from Beijing that is very clear on the Ukraine conflict. It is no limits partnership with Russia. It is joint statements before the war broke out. Reviving concepts of sphere of interest. Matome, kad Pekinas dėl labai akivaizdaus Ukrainos konflikto nenutraukė bendravimo su Rusija. Skelbė bendrus pareiškimus net po to, kai prasidėjo karas, kalba apie įtakos sferų bendros politikos atgaivinimą. Tai prieštarauja Jungtinių Tautų chartijos pagrindiniams principams. Kita problema ta, kad kai prasidėjo karas Ukrainoje, Pekinas padvigubino paramą Rusijai ir Maskvai. Turime aiškiai pasakyti Pekinui, mums kelia labai didelį susirūpinimą, kad bus tiekiama mirtina ginkluotė ir bus pažeistos sankcijos. Turime siųsti signalus diplomatiniais kanalais, pasitelkdami sąjungininkus ir draugus. Tačiau, kaip ir sakiau, negaliu spėlioti, ką Kinija galbūt darys Taivano kontekste. Bet konfliktas Ukrainoje labai aiškiai atskleidė, kad yra bandoma pakeisti taisyklėmis grįstą tarptautinę tvarką ir griauti stabilumą bei taiką tiek Indijos ir Ramiojo vandenyno regione, tiek Europoje.
Man atrodo, turime aiškiai išreikšti susirūpinimą šiose srityse. Stability and security in both the Indo-Pacific and in this region depend on. And I think we're right to all be vigilant about our concerns in that area. Ką demokratiniam pasauliui reiškia Rusijos ir Kinijos draugystė? The way in which their own statements portray their relationship, I think, help give us an answer to that question. I mean, to give one specific example, we think that there is a pretty robust area of cooperation. Manau, bendri pareiškimai ir tai, kaip vystosi jų bendri santykiai, mums jau yra atsakymas. Pateiksiu jums vieną konkretų pavyzdį. Manome, kad Pekinas ir Maskva gana glaudžiai bendradarbiauja keičiamas informacija tarp Kinijos ir Rusijos žiniasklaidos ir dezinformacijos srityje. Žinau, kad tiek Lietuvoje, tiek daugelyje šio regiono valstybių žmonės puikiai susipažinę su propaganda. Nemenka susirūpinimą kelia ir tai, kad ir Kinija, ir Rusija bando skleisti klaidingą politikos naratyvą, skelbdamo žinias apie karą Ukrainoje, kam tenka atsakomybė už tai, taip pat daugeliu kitų klausimų. Tai esminis iššūkis demokratijoms. Demokratijos turi susivienyti ir stiprinti atsparumą, rasti tinkamų būdų su tuo kovoti. Pone Votersai, pabaigai noriu pacituoti jums Lenkijos premjerą. Jis neseniai pareiškė, kad Europos grįžimas į Kiniją, siekis glaudesnių ryšių, tai yra galimai istorinė klaida europiečių. Koks būtų Jungtinių valstijų požiūris į šį klausimą? Well, I think our view is that, we have been very clear about what we want from our relationship with China. The reality is that China is a competitor. Aiškiai pasakėme, ko norime iš savo santykių su Kinija. Realybė tokia, kad Kinai yra mūsų konkurentai. Tai reikia pripažinti. Reikia suvokti, kuriuose srityse santykiai priešiški, kuriuose konkuruojama. Tačiau reikia laikytis tam tikrų vertybių. Reikia labai talentingų diplomatų glaudaus koordinavimo tarp partnerių ir sąjungininkų. Taip pat reikia suprasti, kuriuose srityse prisidedame prie pasaulio ekonomikos stabilumo, klimato kaitos, kur neturime kito pasirinkimo, bet turime dirbti su Kinais, kad rastume bendrų sąlyčio taškų. Mūsų politika grįsta finansais. Neturime konkrečios strategijos, kurią norėtume sukelti naują Jungtinių valstijų ir Kinijos šaltojo karo etapą ar atvirą priešpriešą. Matome, kad ta politika turi tam tikrų niuansų, tačiau jį pritaikyta prie realybės ir šių dienų išbandymų. Rather, we have a policy that we think is nuanced, but tailored to the reality and the challenge that we see today. Ačiū Jums, tai buvo Rikas Votersas, Valstybės departamento Kinijos reikalų koordinatorius. Dėkui, žiūrėsim, su toliau panorama. Šį vakarą Nacionalinėme dramos teatre premjera. Režisierės Eglė Švedkauskaitė spektaklis sukurtas pagal tremtinės Dalios Grinkevičiūtės tekstus. Režisierė sako, nors remiasi dokumentinė medžiaga, spektaklyje kuria tariamos šeimos istoriją. Naująjį savo spektaklį Fosilija Eglė Švedkauskaitė vadina vaizduotės dokumentika. Praeities tyrinėjimo atspirties tašku režisieriai tapo tremtinės Dalios Grinkevičiūtės gyvenimo istorija. Jos prisiminimų knyga Lietuviai prie Laptevų jūros, taip pat jos rankraščių, po Grinkevičiūtės mirties rastų prie namo, kuriame gyveno užkastų stiklainyje istorija. Ankstesnėme spektaklyje Jauno žmogaus memuarai, sukurtame valstybinėme jaunimo teatre, režisierė tyrinėjo 9-ąjį 20-ojo amžiaus dešimtmetį, laiką, kuriame pati negyveno, šį kartą nusikėlė į dar ankstesnius laikus – tremtį. Mane domina, iš ko kyla reiškiniai. Kažkaip visada domino priežastiniai ryšiai, kas turėjo nutikti, kad dabar būtų taip, kaip yra. Tai dėl to ta praeitis turbūt tokia svarbi. Jinai pilna informacijos, tu ją gali analizuoti, tyrinėti, dabartis per daug chaotiška, kad ją išanalizuotum, o praeitį yra labai daug medžiagos kūrybai. Prieš tai stačiusi spektaklius pagal dramaturginius tekstus arba kaip spektaklyje Jauno žmogaus memuarai pagal Gavelį, kuriame bendradarbiavo su dramaturgu Mindaugu Nastaravičiumi, šį kartą pirmą kartą tekstą rašė pati. Sako supratusi, kad nagrinėdama istorinę temą, jog ji netaptų istorijos paskaitą, turėjo kuo labiau priartinti prie savęs. Kai aš traukiu prie savęs, tada aš iš esmės būnu aš su tema, aš ją analizuoju, aš pasitelkiu savo gyvenimo patirtį. Tai tą patirtį į žodžius sudėti, man atrodo, irgi galėjau tik tai aš. Mąsčiau apie šeimos santykius,
apie savo šeimos santykius, savo šeimos istoriją, savo tėvą, mamą, brolį, ypatingai tą ryšį mūsų kažkokį, apie senelį, kuris buvo tremtinys. Man pasirodė, kad aš vienintelė ir galiu autentiškai perkelti prisiminimus arba matytas situacijas į tekstą. Spektaklio pavadinimas Fosilija atsirado intuityviai, sako režisierė. Jis jungia kelias prasmes ir žemėje atkastus objektus ir istorinius įspaudus. Mes turim ir iškastą į žemės objektą, stiklainį su prisiminimais ir turim įspaudą, tremti kaip įspaudą tautos kūne, Lietuvos žemėje, atmintyje mūsų. Man atrodo, kad pats kūrinys žiūrovui priimančiam galėtų sukelt klausimą, ar man tai yra fosilija kaip seniena, ar mane tai pasiekė kaip naujai atrastas įspūdis. Spektaklyje vaidina aktoriai Rasa Samulytė, Vitalija Mockevičiūtė, Darius Gumauskas, Ugnė Šiaučiūnaitė ir Povilas Jatkevičius. Spektaklio premjera šį vakar, rytoj ir poryt Nacionaliniame dramos teatre. Kauno rajone Vilkijoje apsilankiusi Jungtinių valstijų komisijos Amerikos paveldui užsienyje saugoti pirmininkė sako, kad dialogas yra tinkamas būdas įamžinti per holokaustą nužudytus žydus. Prieš keliarius metus Vilkijos miestelėje pastatyta lauko estrada, o parke galima paklausyti garsaus džiazo trimitininko ir dainininko Louiso Armstrongo įrašų. Tai prisimenami muzikanto įtėviai, Leiba ir Tilė Karnovskiai. Jų santokos liudijimas dėl to, kad santokas turėjo Amerikoje, liudija, kad jie būdų yra kilę iš Lietuvos, iš Vilkijos. Ir 19 amžiaus pabaigoje išvyko į Ameriką, iš pat pradžių gyveno New York'e, vėliau persikėlė į New Orleaną, kur ir sutiko Louis Armstrongą. Šiukšlynė dirbė Karnovskiai, ten sutiko Armstrongą, jį globojo ir skatino groti. Ši istorija sudomino ir Lietuvoje viešinčią, Jungtinių valstijų komisijos Amerikos paveldui užsienyje išsaugoti pirmininkę Star Jones. Čia gyveno žydų bendruomenė, jie dirbo, vėliau atvyko į Jungtines valstijas ir užaugino jauną afroamerikietį berniuką, kuris vėliau tapo vienu žymiausių pasaulio menininkų. Būtent tai parodo, koks yra ryšys tarp Lietuvos ir Amerikos, žydų ir juodaodžio amerikiečių ir visų amerikiečių. Prisimenant Vilkijoje gyvenusius žydus, sudarytas žemėlapis, jame miestelėje iki holokausto gyvenusių žydų šeimų pavardės, pažymėti galimi jų namai. Žmonės buvo nužudyti, sunaikinto šeimos. Turime rimtai kalbėtis, o tada sugalvosime, kaip kartu galime išgyventi. Bet mes galime tai įveikti ir augti kaip bendruomenė, žmonija. Manau, būtent tai ir vyksta šiuo metu. Vilkijos seniūnas sako, svarbiausios miestelio šventės vyksta parke ir estrado. O Armstrongo įtėvių istorija traukia turistus. Pernai buvo vienintelis koncertas ne Kauno mieste, Kauno Jazz Stops, tai buvo Vilkija. Ir toks pabandymas, kaip vilkiečiai priima iš tikrųjų tą džiazą ir didį džiazą, ne tik istorinį džiazą, bet ir šiuolaikinį džiazą. Tai turėjom pilną parką žmonių. Pasak seniūno, lauko estradoje planuojami džiazo koncertai. Galbūt ateityje miestelis turės ir savo džiazo festivalį. O LRT portale skaitykite apie kelią Šadžiūnuose, Šalčininkų rajone. Gyventojai sako, nuo neatmenamų laikų buvęs grindinys, seniūnijos sprendimu užverstas statybinėmis atliekomis ir neslėpia pasipiktinimo. Sporto naujieną šį vakar pristato kolega Marius Andrijauskas. Malonaus vakaro. Labas vakaras. Europos imtynių čempionate Zagrebė Lietuvos sporto gerbėjų dėmesys šiandien krypo į olimpinę sunkiasvorių graikų romėnų kategoriją iki 130 kg. Joje kovas pradėjo.